Sveiki. Kaip matot, vis dar labai gražus oras. Ir vėjas į nugarą, tai labai smagiai lekiasi namo. Neplanavau aš iš vis šią temą kalbėt, bet jau kurį laiką vis kažkas paprašo. Po paskutinių video, prieš tai kelis kart, Facebook'e mačiau, klausinėjo vis žmonės apie lempas dviračių. Tiesą pasakius, aš nelabai skiriu dėmesio tom lempom, tai net ir kažkaip nebuvo planuose kalbėti apie jas. Bet kad jau ne vienas žmogus prašo, tai kaip sakant, tai teks atiduot duoklę žiūrovui. Pasidalinsiu tiesiog keliais savo pastebėjimais, bet tikrai nesu labai įsigilinęs į tą temą, tai nežinau, ar čia labai daug ką prišnekėsiu, bet kiek gausis. Kaip visada dar apie kažką kitą pradėsiu šnekėti, tai video, manau, gausis ilgas. Nors kaip visada nieko nepasakysiu. Tai dviračio lempos. Realiai jų tiek daug modelių, tiek daug skirtingų, kad ten jas gilintis, nu, nelabai yra prasmės. Manau taip, nusistatot savo kriterijus, pagal kuriuos renkatės, ir žiūrit modelius, kurie jums labiausiai tinka. Kaip ir atrodo elementarus patarimas. Aš suprantu, kad kiekvienas nori kuo mažesnės, kuo lengvesnės lempos, kuo ryškesnės ir kad kuo ilgiau tarnautų. Kad kuo ilgiau bateriją laikytų. Tai taip tikrai nebus. Kai aš rinkausi lempą, tai man buvo svarbiausias kriterijus, kad lempa kuo ilgiau šviestų nepakrautų. Ta prasme, kad nereiktų man kas vakarą namie ją kraut. Tai tuo metu, kai pirkau, turbūt Trelokas, dabartinė vat lempa, gal net ir konkurentų neturėjo, nes jie deklaruoja, kad lempa šviečia vienu pakrovimu iki 45 valandų. Nu, žinokit, taip ir yra, aišku, silpniausių režimų, bet to silpniausio režimo man pilnai užtenka mieste, per akis, ta prasme, ir mane gerai mato, ir pati lempa apšviečia, ta prasme, matau kažkokias tai duobutės, neligumus asfalto tamsoj, tai čia prie, sakykim, tokio dar miesto apšvietimo. Sakykim, važiuojant pilnoj tamsoj, vat kaip mes su Regina naktim važiuojam karts nuo karto, tai pilnai užtenka vidutinio lempos galingumo. Nu, lempa šita turi 5 režimus, tai sakykime, ant trečiojo režimo pilnai pakanka to apšvietimo važiuojant naktį užmiestyje kažkur tai. O jeigu jau lyst grinai į mišką, jau tokia, sakykime, visiška tamsa, nu, tai to 5 režimo tikrai užtenka, kad apšviestų viską. Ir gan gerai matytųsi tas kelias. Tai man šita lempa ir buvo tokia tuo metu, sakykime, be konkurencijos, kem 5 valandos, nu tai ant vidutinio galingumo kažkas apie 20 valandų jos užtenka. Tai grubiai galima vienu pakrovimu, sakykime, 2 naktis pilnai važiuot. Bet kadangi aš važinėju po, nu, grubiai po valandą ryte vakare, tamsioje paros metu, nu tai man pakrauti tą lempą kartą į mėnesį reikia, dažniausiai, o kartais net ir rečiau. Čia gal parodysiu tą lempą, kaip jinai atrodo į kamerą, nežinau, ar sufokusuos. Taip, Treloko čia, 950 modelis, Control ION, labai didelis pliusas, kad yra ekranėlis, aš nežinau, kaip matosi kameroje, bet tikiuosi, kad matosi, dabar jungiau, rodo, liko 28 valandos. Čia silpniausių režimų, stipriausių beveik 4 valandos. Tai čia jau pusė jinai išsikrovė. Tai va, labai faina, kad rašo valandom, kiek liko šviest. Ir šitai lempa jau, nu, 10 metų tai tikrai yra. Aš bijau sumeluot, galau kokių ir 12. Nebepamenu, bet realiai čia mano, kai pradėjau važinėti dviračiu, tai antra lempa. Pirma buvo Bush & Miller, šiaip viskas su ją gerai buvo, bet kažkaip tai per dažnai reikėdavo krauti, aš nepagalvojau apie tai, pirkdamas pirmą lempą, tiesiog užkniso, kad reikia vos nekas antrą, trečią dieną ją krauti, tai tada nusipirkau šitą Treloką. Tai va, jau lempai tikrai virš 10 metų ir vienintelis jos minusas, kad krovimo lizdas micro USB, tai turbūt dabar iš mano turimų visokių prietaisų namie, turbūt vienintelis
prietaisas, likęs dar su micro USB, o ne su USB-C pakrovimo lizdu. Neperseniausiai žiūrėjau, ar Trelokas neturi atnaujintos versijos šitos lempos. Tai kiek žiūrėjau, lyg ir ne, yra ten kažkokie nauji modeliai. Ten kažkaip padidintas galingumas, pati lempa sumažinta ir vos ne 2-3 trumpiau šviečia negu šita dabartinė. Tai kaip ir neskubu atsinaujint. To galingumo, kaip sakiau, man per akis to, koks čia yra. O čia yra 70 liuksų maksimum. Bandžiau susirast, kaip apskaičiuoti tuos liuksus, paversti liumenus, bet ten pasirodo nėra taip paprasta. Tai liumenai, liuksai skiriasi priklausomai nuo atstumo, nuo šviesos kampo ir taip toliau. Tai kiek čia liumenų tikrai nepasakysiu. Kažkaip dauguma gamintojų rašo tą galingumą liumenais, Trelokas liuksais. Graveliui turiu nusipirkęs kitą gamintojo lempą. Pakankamai naujas gamintojas, bet jau pakankamai išpopuliarėjęs. Manau, ir Lietuvoje daug kas jau žino, nes mačiau parduoda net pas mus parduotuvėse. Magic Shine. Jie irgi ten daug modelių turi. Tai ėmiau Alti 1500S berods. Nuo paprasto skiriasi tik to, kad turi irgi ekranėlį, ant kurio matosi laikas, kiek liko šviest lempai. Taip pripratau prie to ekranėlio ant Treloko, kad galvoju ir dabar perkant lempą, tai jau dabar žiūrėčiau, kad būtinai būtų ekraniukas. Nes labai patogu, informatyvų, gali daugmaž pasiplanuot, kada čia tau ją kraut. Kraut, nekraut, užteks tau kelionė, neužteks. Nu, toks tikrai naudingas dalykas. Ta Magic Shine lempa kaip ir nebloga, bet na, truputį nuvylė jos tas veikimo laikas, nors jie ten deklaruoja ir pakankamai daug. Dabar neatsiminsiu ten tų skaičių. Aišku, iki Treloko ten labai toli jai, bet pagal tai, kaip jie deklaravo, teoriškai man turėtų užtekti visai nakčiai laisvai jos. Bet praktiškai pasirodė, kad, nu, grubiai taip, irgi ten keli režimai, bet ant tokio režimo, kad komfortiškai jaučiausi važiuodamas naktį užmiestyje, man jos užtektų kažkas apie 6 valandas, aš tai paskaičiavęs. Nu, tai realiai čia, jeigu vasara važiuoju vidurvasarį, kai trumpa naktis, tai gal ir užtenka vat, vienos nakties kelioniai. Bet rudeniop jau, kai anksčiau temsta, vėliau švinta, tai man tos lempos nu niekaip neužtektų vienam važiavimui. O Treloko būtų per akis. Bet ta lempa kompaktiškesnė, gražesnė, išvaizdesnė tokia. Tai vat ir jūs kaip perkat. Nu, tiesiog, jeigu norit pakankamai galingos lempos ir ilgai šviečiančios, turit susitaikyti su to, kad ta lempa bus pakankamai didelė. Nu ir sunki. Aš nežinau, kiek šitas Trelokas mano sveria, bet nu, arti 300 gramų, manau, gali sverti su laikikliu kartu. Tai kas svorį skaičiuoja, tai tikrai tokios lempos nežiūrės. Tai čia aš kalbu apie tokias lempas, iš kurių realiai yra nauda, kurios apšviečia kelią, kad matytum, kur važiuot, duobės visokias apšviestų. Jeigu jūs važinėjat mieste dvirtakiais, tai realiai nereikia tokių galingų lempų, nes jos pakankamai brangios. Šitas Trelokas kainavo su akcijom, su viskuo, kažkas apie 70 eurų. Magic Shine'as, kur ant graveliuko, oi, ne graveliuko, meluoju, ant graveliuko šitą naudoju, ten tik tai laikiklį pritvirtinęs Treloką ant plentinuko. Jau visai susipainėjau tarp tų savo dviračių. Ant plentinuko medžišainą. Tai ten dar brangiau mokėjau. Nu, bet čia aš taip, kas ten darosi? Kažkoks šuo agresyvus. Reikia paimti balionėlį. Kažkas ten. Neiškaus. Ne, tam šūniui aš neįdomus. Gerai, ramiai. Taip. Numušė mintį, nu, bet jau jūs prie to pripratė. Taip, tai tas Magic Shine'as kainavo kažkas apie 100 eurų, man atrodo. Bet jeigu jums tikrai nereikia to tokio gero apšvietimo, tai pakanka žymiai paprastesnė lemputė nusipirkt, kad kažkiek apšviestų ten tuos dvirtakius, nors ir šiaip dažniausiai apšviesti. Aišku, tas apšvietimas mieste toks blankus, bet užtenka ten tos paprastesnės lemputės kažkokios. Tik būkit žmonės, blemba, nepirkit jūs tų mirksiukų. Kaip gerai vokiečiai padarė, kad uždraudė tuos mirksiukus. Vokietijoje uždrausta
naudot mirksinčias lempas ant dviračių. Ir tarkim, jeigu pirksit iš Vokietijos lempą, tai greičiausiai nebus ten tų mirksėjimo režimų. Va tarkim, Trelokas neturi, Magishine'as turi, nes ten berods kiniečiai gamintojai. Bush & Miller neturėjo, nes irgi vokiečiai. Ir jeigu jau dedat lempą, tai nukreipkit jūs į apačią truputį, kad jum kelią apšviestų, o ne kad šviestų kažkur tiesiai ar į dangų. Suprantu, kad daliai visiškai neįdomu, kad akinat kitus, bet truputį susimastykit, nes aš jau pavargau davinėt pastabas kokiem akintojam. Taip, tai krūva tų lempų tam pačiam AliExpress'e ir tikrai yra gerų gamintojų. Taip patys, man atrodo, Magishine'ą ir AliExpress'ą savo lempas pardavinėja, nors aš pirkau tiesiai iš jų oficialaus tinklapio. Tos pačios Rock Bros, man atrodo, lempos visai neblogos skaitosi. Daug ten modelių, realiai kiekvienas gamintojas turi N modelių, nuo tokių paprastesnių iki gana galingų, didelių lempų, kurios ir ilgai šviečia ir galingai labai šviečia. Yra netgi lempos su atskirais maitinimo šaltiniais, ta prasme, nekalbu apie tas dinamo lempas, kur pas jūs rate yra dinama, generatorius, kaip čia lietuviškai, ir jūs tiesiog paengiat lempą ir jinai maitinasi nuo to generatoriaus. Bet yra tokios, kur paengiat išorinę bateriją kažkur, ant rėmo ją pritvirtinat. Aišku, elektriniam dviračiam ten dar kitokios lempos, ten iš karto jau prie visos sistemos jungiasi. Tai tų lempų tikrai daug modelių ir gamintojų. Aišku, pradedant nuo tokių žinomų, kaip tas pats Trelokas, Bush & Miller, Lizainas, Ketai. Jeigu jums reikia paprastos lemputės mieste važinėt, nebūtina atsižvelgti ten tą gamintojo vardą. Visos jos normaliai šviečia. Plius minus pagal parametrus pasirenkat. Jeigu aš savo dabar žiūrėčiau naują lempą, vėl būtų tie patys kriterijai turbūt, pagal kuriuos rinkčiausi, tai kad pakankamai ilgai šviestų, kad man bent jau visai nakčiai užtektų. Bet tokiai normaliai nakčiai, ne vasaros nakčiai, kur ten 5 valandos tamsos maksimum, o kokių bent 10. Tada, dydis, tai aš kaip ir susitaikęs su tuo faktu, kad jeigu nori ilgai šviečiančios lempos ir gerai šviečiančios, tai lempa bus pakankamai didelė. Tai labai gal manęs tas dydis negazdina. Atkreipčiau dėmesį į krovimo lizdą, kad jau būtų USB-C. Na ir į tvirtinimą, kad lempą galima būtų lengvai nuimti, vat kaip ir šitą mano Treloką. Ai, kas iš su tai šunim darosi? Numuša mane vis. Taip, tai žiūrėčiau tvirtinimą. Galbūt net ieškočiau lempos, jeigu tai būtų ne Trelokas. Treloką imčiau vien dėl to, kad man jų tvirtinimas patinka ir aš jau tų tvirtinimų tiek prisipirkęs, praktiškai ant visų dviračių prisukti. Ir jie užima labai mažai vietos ant vairo. Jeigu važiuoja be lempos, tai net nelabai atkreipi dėmesio, kad ten kažkas ant vairo yra. Tai jeigu ne Treloką, tai tada žiūrėčiau, kad lempa turėtų Garmino tvirtinimą, nes Garmino tvirtinimas labai išpopuliarėjęs paskutiniu metu. Ir dabar prie to Garmino tvirtinimo mažo to, kad patį aišku Garmino kompiuteriuką galima pritvirtinti, bet vat ir lempos yra, kitų gamintojų kompiuteriukai, visokios vaizdo kameros su adapteriais puikiai tvirtinasi. Tai imčiau tiesiog, kad kadangi universalus pakankamai tas tvirtinimas, tai ir lempa iš karto jau pritaikyta tam tvirtinimui. Tada ne problema nusipirkti kažkokį mandresnį tvirtinimą, ta prasme ne tik ant vairo, bet ir ant stiemo, arba net yra vietoj top kepo, vietoj kepurytės šitos. Parodysiu, to išminsiu. Taip, nežinau, pasilenksiu, ar matosi, va, vietoj šitos kepurytės. Vietoj šitos kepurytės, va. Tai aišku, čia lempą patvirtint nelabai gal gerai, bet toks variantas yra. Taip, tai man būtų tokie trys esminiai parametrai, pagal kuriuos aš savo rinkčiausi lempą. Tai, kad kuo ilgiau šviestų, tvirtinimas, kad būtų patogus, sakau, Garmino greičiausiai. Ir pakrovimo lizdas, kad USB-C, bet manau, kad jau visi naujesni lempų modeliai jau su tuo standartu USB-C. O jūs galvokit, ko jums reikia.
Jeigu jūs, tarkim, neplanuojat važinėti ištisą naktį kažkur, žinot, kad jūsų ten, tarkim, tie išvažiavimai vakariniai arba anksti ryte, nu, trunka ten porą valandų, tai jūs galit susirasti savo mažesnę lemputę, galingą, kuri pakankamai gerai švies, sakykim, kokias 4 valandas, jinai bus mažesnė, bus pigesnė ir viskas. Todėl, kai manęs klausia, kokia lempa yra geriausia, nu tai aš negaliu atsakyti, kokia geriausia jūminai bus. Man kol kas geriausia trilokas, nes jinai 10 metų man tarnauja, ar net daugiau, ir jokių, visiškai jokių nusiskundimų. Nu, apar to, kad tiesiog moraliai jau paseno ir tas vat krovimo lizdas senas, seno standarto. Bet jeigu trilokas, tarkim, ją atnaujintų, dėl manęs iš vis galėtų tiesiog USB lizdą pakeisti į naują ir viskas, man jau būtų galbūt priežastis nusipirkti naują lempą, tą patį triloką ir rimčiau. Tikrai nieko naujo neieškočiau, nes aš patenkintas ir nematau prasmės eksperimentuot. Nu va, su tuo Magic Shine'u paeksperimentavau, sakykim, nes aš ant lentinuko norėjau tokios elegantiškesnės lempos. Nu ir sakykim, truputį nusivyliau jos galingumu, nors ant popieriaus tai atrodė labai viskas gerai, bet realybėj pasirodė, kad nu jinai tiek netempia, kiek ten deklaruoja. Tempia, aišku, jeigu ant to mažiausio režimo, kuris nevelnio neapšviečia, jinai tipo šviečia pati iš savęs, bet nu kelio neapšviečia. Neužtenka to galingumo. Tai ant to režimo jinai taip, turbūt ant tų 15 ar kiek ten tų valandų deklaruojamų tikrai iššviestų. Bet kas iš to, jeigu tu nieko nematai? Čia vat nebent jungi tą režimą, kad tave kažkas matytų. Bet man reik tokios lempos, kad apšviestų man kelią. Jeigu planuojat važiuoti, tarkim, kažkur naktį į miškus, tai tikrai, tikrai nepamaišys lempa tvirtinama ant galvos arba tiesiai ant šalmo. Mačiau, Lizainas tikrai turi tipo specialias lempas, dviratininkam ant šalmo tvirtinasi. Nu, ten tvirtinasi paprastai dirželiais tiesiog. Bet aš pats naudoju paprastą lempą pirktą iš armijai ir civiliam, Phoenix firmos. Šiaip Phoenix, man atrodo, lempas pagrinde ir gamina, bet pas juos pagrinde nu, tokie taktiniai prožektoriai. Bet vat buvo visai fainas modelis su tvirtinimu ant galvos, nu, su diržais ten, ar žygiam, ar kokiem darbam vat tamsoj. Tai aš tą pasiėmęs ir vat kai važiuodavom naktiniam TB raidą, prisitvirtinė prie šaumo su tais dirželiais ir labai labai gerai. Tikrai nebūtina ieškoti specialiai ant šalmo tvirtinamos. Jeigu dažnai nenaudosit, tai nusipirkit tokią universalesnį lempą, kur galėtumėt ir tiesiog be šalmo ant galvos užsidėt. Kažkur gal buity panaudosit, kokį ten remontą darysit tamsoj, kokius ten, nežinau, lempą reiks pakeisti namie ar dar ką. Ir karts nuo karto, jeigu prireiks, prisitvirtinsit prie šalmo be problemų. Nes naktį, koks be būtų geras žibintas ant dviračio, ant posūkių, kaip čia pasakius, nu, gana sunku įvertinti posūkį. Kai lempa šviečia nuo vairo grinai tiesiai, nu, kažkiek į šonus, bet pagrindinis spindulys tiesiai eina. Tai gana sunku įvertinti, tarkim, posūkio kampą, o su lempa ant šalmo jūs tiesiog nužiūrit tą posūkį, įvertinat, žodžiu, šviečiat ten, kur jūs žiūrit. Va tas yra labai patogu. Kas liečia galinius mirksiukus, tai aš nežinau, realiai pats dabar nusipirkęs tą Magic Shine'o ant šito dviračio berods 300 modelis, CME 300, ant graveliuko CME 200. Pliusas tas, kad yra 3D pašvietimas, taip vadinamas, nu realiai tiesiog ledas šviečia į apačią, į žemę ir iš visų pusių matosi ta raudona šviesa tiek iš priekio, tiek iš šono, tiek iš galo. Dėl to ir vadinasi ten 3D pašvietimas arba 306 laipsnių dar rašo pašvietimas. Tai šiaip visai man patinka. Jeigu kas nematėt mūsų video su Regina, kai važiavom iš Klaipėdos į Vilnių, tai ten vienoje vietoje gerai matosi vat, mūsų tos visos lempos. Bet ten būtent CME 200 modeliukas. Tai vat galit jį įvertinti iš to video, o tai CME 300, vat, su kuriuo aš dabar, na, jis turi papildomą dar ledą, bet iš galo tipo geriau matosi. Ir pliusas tas, kad ilgiau akumas laiko. Tai aš realiai ir pirkau tą 300 modelį vat komutinimui, ne tiek dėl to papildomo ledo, kiek dėl ilgesnio tarnavimo laiko nuo vieno pakrovimo. O ten visokie mirksėjimo režimų, kiek ten jų yra, nu man kažkaip tai vienodai šviečia.
tie patys Simi turi stabdymo režimą, ar kaip jį pavadinta prasme, kai jūs stabdot, tai lempa ryškiau pradeda šviesti, na kaip ir su automobiliu. Bet aš tą režimą išjungęs, nes realiai, tarkim, važiuojant per kokius nelygumus ar per žvyrą, tai kai dviratis kratosi, tai ta lempa nesupranta, ar tu stabdai, ar tu nestabdai, pradeda labai mirksėti ir erzina iš galo važiuojančius. Ir žymiai greičiau akumas sėda, tai aš išjungęs ten tos visus navarotus, o šiaip yra ir pakankamai pigių tų galinių mirksiukų, ten už kokių 10 eurų, tikrai gana galingai šviečiančių ir ilgai šviečiančių. Ar verta pirkti, tarkim, galinį žibintą, vat kaip Garmino, man atrodo, berods tas varija, ten ne tiek žibintas, kiek radaras, apie 200 eurų kaina. Pats žibintas labai ryškus, tikrai iš tolo gerai matosi, bet yra ir kinietiškų paprastų tiesiog lempučių, taip pat ryškiai šviečiančių. O kas dėl pačio to radaro funkcijos, na, nežinau, aš asmeniškai, kai važiuoju gatve, aš visada girdžiu iš galo atvažiuojantį automobilį. Ta prasme, man perspėjimo papildomo, kad iš galo kažkas artėja, nu, visiškai nereikia, nes aš važiuoju be jokių ausinukų, klausa kol kas nesiskundžiu dar, Tai netikėtai, kad automobilis privažiuotų, nu, dar nebuvo, kad taip ne iš niekur oba automobilis pravažiavo. Visada girdžiu gerokai iš anksto, kad važiuoja. O jau kaip vairuotojas elgsis, ar jis tvarkingai aplenks, ar netvarkingai, nu, tai čia ir radaras nepasakys. Radaro funkcija tiesiog perspėt. Bet aš kaip ir sakiau, aš girdžiu, kad važiuoja automobilis. Nu, ir ką man su ta informacija daryt? Nu, važiuoja ir važiuoja. Aš ir taip važiuoju labai arti dešinio krašto gatvės, už ką nuo kitų dviratininkų gaunu velnių, kad saugiau būtų važiuot arčiau vidurio. Ir šiaip tai taip, jie teisus, saugiau būtų arčiau vidurio, nes tada aš, galima sakyt, priverčiu vairuotoją daryt lenkimo manevrą arba bent jau apvažiavimo manevrą, o ne tiesiog tiesiai praskriet. Na, bet kažkaip aš jau ant tiek įpratęs, kad važiuoju maksimaliai arti dešinio krašto kelio, tai tarkim, jeigu mane tas radaras ir perspėja, kad iš galo artėja automobilis, nu tai aš nieko nepakeisiu, ta prasme, aš jau kažkur į griovį tikrai nelysiu, į žolę nelysiu, važiuosiu kaip važiavau. Tai man iš to radaro naudos, nu, lygiai nulis. Aš sakau, kas man iš to, kad mane perspės, kad iš galo artėja mašina? Nu, aš ir pats girdžiu. O adekvatus ten vairuotojas ar neadekvatus, aš sužinosiu tik po lenkimo jau ar po pravažiavimo. Nes ir pagal garsą labai gerai girdisi, ar jisai pakankamai ramiai atvažiuoja, ar lekia, bet būna tokių, kurie atrodo ramiai atvažiuoja, bet jie visiškai šalia vos nepaglosto su veidrodėliu. O būna girdi, kad atskrieja automobilis, bet jis atskrieja normaliai lenkdamas, ta prasme, išvažiuodamas į priešpriešinę eismo juostą, pralekia ir pralekia, net nesureaguoja. Tai nežinau, ar tas radaras tikrai reikalingas, man bent jau tikrai ne. Jeigu jūs, tarkim, važinėjat su kažkokiais ausinukais, klausot muziką ir negirdit aplinkos, tada taip, jūs matysit ar pas save Garminę, ar per telefoną gausit pranešimą, jeigu pritvirtinė jį su kokiu kodloku. Būsit perspėti, kad artėja automobilis ir kad nereiktų ten maltis kelyje. Bet jeigu važiuojat tvarkingai, tiesia linija, tai, nu, nežinau, žodžiu, spręsti jum. Tiesa, kas dėl filmavimo funkcijos ten to Garmino, tai, nu, yra pigesnių alternatyvų, geresnių kamerų, kurias, jeigu norit, kad jums filmuotų ir transliuotų vaizdą, sakykime, jūsų telefoną, tai galima daug kokybiškesnių surasti kamerų filmavimo, jeigu tas svarbu. Bet jeigu norit viską viename, kad būtų jum ir kamera, ir radaras, ir gera lemputė galinė, nu tai taip, Garminas tas visai. Gal ir geras jums variantas. Aš žinau, kad tiesiog jo neišnaudočiau ir tiek. O pirkti už 200 prietaisą ir naudoti tiesiog kaip galinį žibintą, nu, tikrai nelogiška. Mano atveju. Jeigu jūs važinėjat tik mieste, kažkur parkuose, tai jums iš vis tokių lempų nereikia galingų. Užteks paprasto mirksiuko, kad kiti dviratininkai ar paspirtukininkai matytų. Tai ten ir už 5 eurus lemputė gerai tarnaus, beje, pas mane iš vis dabar yra 3 lemputės gale. Pagrindinė, kurią visada jungiu, tai gal 3 eurus kokius kainavo. Jinai su baterijom. Vietoj baterijų aš naudoju
visur beje vietoj baterijų naudoju pakraunamus elementus, tai tie pakraunami elementai brangiau kainuoja negu pati lemputė. Bet ta lemputė, na, mačius ir lietaus, ir sniego, kaip veikia, taip veikia, jau nežinau, kokie 5 metai. O Magic Shine aš jungiu, kai jau būna labai tamsu. Tarkim, vasarą aš iš vis jo nejungiau, kai į darbą važiuodavau, nes ryte buvo pakankamai šviesų, tai man užtekdavo tą vat, paprastą mirksiuką jungti. O dabar jau pradedu jungti ir tą Magic Shine, nes ryte jau tamsu, tai tai jau tas 3D, sakykim, režimas tikrai netrukdo. Tai nežinau, realiai tokie mano pasvarstymai apie tas lempas, ta prasme, aš nu tiek daug dėmesio matyti jom neskiriu, kiek kai kurie iš jūsų, kurie domėsi, klausia. Sakau, man buvo kriterijus, kad kuo ilgiau šviestų, tuo metu rinkoje gal nelabai buvo iš ko rinktis, pasirinkau treloką ir sakau, visai nesigailiu, labai labai faina lempa. Ir galbūt ir vėl tokią pačią pirkčiau dabar, net kai yra ir daug kitų modelių. Nors tiesą sakant, kad ilgai taip šviestų, vat, kaip trilokas kem 5 valandas, nežinau, aš kai ieškojau plentinukų lempas, vat, tą Magic Shine, tai nu, nebuvau radęs, kad taip ilgai šviestų pakraunama lempa. Nebent jau visiškas monstras, ta prasme, griozdas. Tai, manau, labai ilgai jūs ten nesvarstykit, nusistatykit savo plius minus kainos rėžius ir žiūrėkit tos kainos diapazone kažkokius, tai nu, galite žinomų gamintojų, kad ramiau būtų, nors aš tai visai netmešiu lempų ir iš AliExpress'o tą pačią. Pasiskaitykit atsiliepimus, pilna tų visokių apžvalgų, sulyginimų internete. Pagalvokit apie režimus, ar jums ten reikalingi visokie, tarkime, jeigu apie galinius žibintus kalbant, tai ten tie tipo stabdymo režimas. Ten dar yra grupės režimas, beje, ant Magic Shine'o yra grup režimas. Tipo važiuojant grupiai kažkaip tai tą ryškumą sumažina, kad nekintų iš galo važiuojančių. Bet aš tiesą sakant net nežinau, kaip tą režimą įjungti, kažkaip man neįdomu, aš grupėse nevažinėju. Tai va, toks video nekonkretus kaip visada, bet šį kartą grinai tik apie lempas ir šnekėjau, apie kurias iš vis neplanavau šnekėti, nes realiai net nežinau, ką čia galima daug šnekėti. Tai aš manau ir pabaigiu šią temą, šį video. Ačiū, kad žiūrėjot. Ir iki.